Šiandien kalbėsime apie... Luisai, tu vėl laikai ženklą aukštyn kojomis. Na štai, draugystė. Sveiki, žiūrintys katalikiškus dalykus, idealią programą norintiems evangelizuoti pasaulį. Aš jūsų draugas, Pablas Fernandesas. Pirmiausia, norėtume pasakyti, kad žmogus iš prigimties yra socialus. Jis ieško santykių su kitais žmonėmis. Neišvengiamai atsiranda draugai ir priešai. Ar nori būti mano draugas? Draugystė yra didingas, gražus ir svarbus dalykas. Tavo draugai darys tau įtaką daugelį sričių, įskaitant tai, kaip rengsiesi, valgysi, kalbėsi ir kuo tikėsi, ypatingai jaunystėje. Taigi mums reikia išmokti tinkamai pasirinkti draugystės. Pažiūrėkim į skirtumus tarp gero ir blogo draugo. Draugų rūšys, blogi draugai. Ei, gal galėtum paduoti cukrų? Tai buvo druska. Blogas draugas yra tas, kuris savo blogais veiksmais ir pavyzdžių veda tave tolyn nuo Dievo į nuodėmę. Jis nėra ištikimas, lengvai tave išduoda, neatleidžia tau ir naudojasi tavimi. Blogas draugas nori draugystės vien dėl savo naudos. Galbūt jūs galvojate, man visada smagu su šito draugu. Jis ištikimas, neišduoda manęs, dažniausiai man atleidžia, bet jei savo gyvenimo būdu jis neveda tavęs prie Dievo, tai nėra gera draugystė. Draugų rūšys, geras draugas, iš tikrųjų. Geras draugas yra tas, kuris savo žodžiu ir pavyzdžiu veda tave prie Dievo. Jis ištikimas, palaiko, padeda, paguodžia tave. Jis pasiryžęs aukotis dėl tavęs ir meldžiasi už tave. Jis tau sako, tu nemirsi, aš noriu, kad tu eitum su manimi į dangų. Noriu, kad tu eitum su manimi į dangų, geras draugas. Mums reiktų ne tik ieškoti gerų draugų, bet ir patiems tokiais būti. Galime tai daryti melsdamiesi ir vesdami juos prie Jėzaus. Jei to nedarome, mūsų blogi veiksmai gali tapti kliūtimi jų šventumui. Apibendrinus, rūpinkite savo draugystėmis ir visada būkite geri draugai. Nebijokite eiti prieš srovę, nedvėjokite palikti draugystės, kurios jums neduoda nieko gero. Dėl baimės likti vienišiems. Blogos draugystės. Verta tai daryti dėl savo ir savo draugų sielų. Niekada nepamirškite, kad geriausias jūsų draugas yra Jėzus. Jis taip myli, jog atidavė savo gyvybę dėl tavęs. Rekomenduoju ištirti savo draugystės ir atsirinkti geras ir blogas. Būk drąsus ir daryk tai, ko Dievas prašo. Sekite mus Twitter'yje ir Facebook'e. Prisimink, Dievas turi planą, kaip tave ir visus tavo draugus padaryti laimingus. Iki kito karto.